2021 m. gegužę prie ES žaliosios sienos padidėjo migruojančių žmonių srautai. Tai žmonės iš Afganistano, Irano, Irako, Sirijos, Jemeno, taip pat Kamerūno, Kubos, Indijos, Šri Lankos ir kitų šalių. Baltarusijos diktatoriaus Aleksandro Lukašenkos režimo jie buvo nukreipti link Lietuvos, Latvijos ir Lenkijos sienų. 2021 rugpjūčio 3 Lietuvos vidaus reikalų ministrės Agnės Bilotaitės įsakymu pasieniečiai gavo teisę vykdyti migruojančių žmonių išstūmimus, vadinamosius pushbackus. Rugpjūčio 10 išstūmimus pradėjo vykdyti latvių pareigūnai. Išstūmimai prieštarauja ES teisės aktams. 2022 rugpjūčio pabaigoje Vilniaus rajone rastas migravusio žmogaus iš Šri Lankos kūnas. 2023 pavasarį Ignalinos rajone Indijos piliečio kūnas. Kas vyksta pasienyje su Baltarusija? Situacijos paveikslą dėliojame iš migravusių žmonių, medikų, pasienyje dirbančių humanitarinę pagalbą teikiančių savanorių liudijimų, vaizdo, garso įrašų, negausių dokumentų. Tai, ką sužinojome, patvirtino ir tarptautinių humanitarinių organizacijų ataskaitos ir mokslininkų tyrimai. Lietuvos ir Latvijos pasienyje dingsta ir miršta žmonės. Sužinojome, kad dalis dėl įvairių priežasčių į ES migruojančių žmonių miške atsiduria apgauti kontrabandininkų. Taip pat, kad išstumiamos šeimos su vaikais. Žmonės įstumiami į mišką net iš šalies sostinės, o pasienio miškuose patiria smurtą tiek iš Baltarusijos, tiek iš ES pasieniečių. Dėl patirtų miške nušalimų ir sužeidimų lieka neįgalūs, o oficialiai skelbiama mirčių statistika tik ledkalnio viršūnė. Nuolant prastėjant žmogaus teisių situacijai, nepriklausomiems stebėtojams, medikams ir žurnalistams Lietuvos ir Latvijos pasienio regione laisvai dirbti neleidžiama. Because what I heard while they were dating, I heard that it was messy. Horrible. It was messy, and I was like, because separately they're all such nice people, and then they get together and it's like awkward. Two friends which broke up after 5 years, and they were like, I don't care if you see the other person, if you choose him. I don't mind. I'm like Totally chill about it. Not. And then it's like, oh, so you saw Denise? No, that's fine. That's completely fine. So what did they tell you? It was last year. Everyone knows about it now. Make it more obvious. No, it's I kept the secret, but now everyone knows it, so now it's Can we fine. change the topic? Everybody knows something. Aušrinė, Hasanas ir Vukas yra humanitarinės pagalbos organizacijos Sienos grupė, padedančios migruojantiems žmonėms savanoriai. Those who are deeper in the forest, they are sort of taken by trucks of some kind. I think. These the large groups, right? The large groups, the truck, and this was 6 people group. Husband says 6 people group, and she was. The border guard caught only 3 people. So I think those who go deep inside, they really didn't cross on foot. They crossed with a truck. Well, probably those, where you can suffocate. I just put Varna. Okay. Maybe I can continue as we usually Yeah, used much to better go. road, I think, straight on. Savanoriai gavo pranešimą apie dingusį žmogų. Items he was wearing when he disappeared, or at least should have been wearing. Oh, I remember this guy. Yeah. So this is the guy who's missing. Yeah. He had crossed into Lithuania through Belarus, Maybe Moscow, Yeah. Minsk, and then probably crossed with the group, probably got separated, probably got lost at some point. Because when he called, he was all by himself, and apparently he hadn't turned on his phone in a while, so his battery was low by that So point. you mean that So he was boarded to Moscow, Russia on the 14th of September 2022. Migruojantys žmonės keliauja grupėmis. Kelionės organizatoriai surenka žmonės išvykimo šalyse arba tarpinėse stotelėse, pavyzdžiui, Maskvoje arba Minske. Iki tarpinių stotelių žmonės turi nuvykti patys. Surinkę grupes, organizatoriai įpareigoja žmonių kontrabandininkus nuvežti juos iki Lietuvos ar Latvijos pasienio.
Nuo čia migruojantys žmonės turi eiti patys, kol pasieks kitoje sienos pusėje esantį sutartą tašką. Yeah, but he did not return. We tried our best to find him, but all in vain. One day my husband made us a phone call that he is lost somewhere and sent a location in the Varėna district municipality in Lithuania. Afterwards we tried to contact him but could not succeed. It cannot be denied that presently he is in Lithuania. Also, Yeah. we hope he's alive. They always do. Somebody gets left behind, it's one or the other. It's either somebody is very ill and they just cannot walk anymore and they've been, dragging this person around for like 3 days, but everyone's exhausted. And at some point they either ask to be left behind or they are left behind, or we have people who don't have the money to pay for a smuggler for extra food or extra, I don't know, extra stuff, so they get also left behind, or sometimes even kicked out if there's not enough space in the car. Maybe the weakest gets left behind, or the one who has the least money. That's kind of how it works out here. That is Vael situation. He was from Syria, the one who went to the hospital after that, and the whole scandal started that border guards are saying that we didn't call the ambulance right away, so we would put his life in danger. And we were saying like if we would call ambulance right away, he would hide from it, because we only called the ambulance when we got the asylum request on film, when we got his signature for the European Court of Human Rights interim procedures, and then we called. Yeah, but that's like, it's not that we don't want to call the ambulance right away. I guess it's important to say this, that a lot of the time whenever a person gets help, or if the person is deemed healthy enough, they just get pushed back right away, and even if we would call ambulance, they would just hide from it. yeah. Record this too. It's very important. It's just part of the daily routine. A lot of driving in the car. A lot. Stretching. Trying to Your get some blood flowing in your... How much time is it? 4 kilometers separated? This is the last location that he sent to the family, right? Yeah. That is definitely the location of the camp where they were waiting to be picked up and probably didn't get. So It could be. But Aushna, do you think that we should start searching from here on, because as the border is on other side, probably he would move toward us. Yeah. A person who sends a location, like where he was, like, okay, I got lost and I'm sending a location to my family. Typically that means that he kept on moving in whichever direction. Yes. If your phone dies, you might be going around in circles and you wouldn't even know it. So that's, whenever we go to look for locations, that's the most difficult part, because we got one location and the person may have had energy in himself to move for 2 more days maybe before, succumbing to whatever circumstances, I don't know. So these are the coordinates. Copy them with this, with this, and with this. And just copy them into search. There. Dažnai žmonių kojos nukenčia pirmiausiai, nes kai bandai įveikti kažkokius didelius atstumus, tavo net menkiausias kažkoks batas užšlapimas gali pasibaigti tiesiog, nutrinta pusle, kuri po daugybės kilometrų tiesiog tampa jau rimta žaizda. Ir šitie dalykai ganėtinai... Čia yra vienas tų dažniausių dalykų, kurias mes sutinkam iš esmės. Pagrindinė dažniausiai tai svarbiausia yra vanduo, vaistai nuo skausmo
antiuždegiminiai kažkokie vaistai, ten paracetamolis. Dažnai prireikia ir elektrolitų visokiausių tirpalų, nes žmonės būna labai dehidratavę. Ir tada net ne jiem pavojinga yra gerti labai daug vandens, o iš karto puola beprotiškai ištroškę būna. Tai I don't know, whenever I find something that indicates that people have been here or people who have bought anything else from Belarus, I guess. We tend to take pictures with like location settings just to be sure before we throw the trash out. Radom Afganistane parduodamo tabako pakuotes. Tai taip pat galėjom irgi parašyti, pavyzdžiui, dingusio asmens šeimai ir pasiteirauti tiesiog, ar tai galėtų būti jo, ar jis rūko kažką panašaus. Ir jo, ir tuo atveju tai iš tiesų buvo vienas iš jo mėgstamiausių, pavyzdžiui, rūkyti tabako gaminių. Tai, jo. Au! Okay. Kadangi čia yra prie ežero, man viskas dabar po biškį pradeda atrodyti, kad jo konkrečiai čia nerasim, o labiau kažkur prie pat ežero, kur yra vanduo ir taip toliau. Kaip ežeras, pelkė, nežinau, kas čia yra, bet kad jis kažkur ten buvo, ten sušalo ir tiek. Arba sušalo, arba nukrito, susilaužė kažką. Ir taip ir negalėjo pajudėti. So, did you... Okay, I can hear you. I'm walking. Okay, did you stop for something? Huh? Yeah, I'm walking towards the dock. Okay then. So we are moving. Yeah, we'll meet you there. Okay. There was one guy from Syria. Of course, they were like traveling, as a 6 people. And then, somehow for a reason, that guy, actually he was quite old guy, like around 50, 55 years old, maybe 60 even. Somehow he was separated from the group. And 3 days he had to stay and spend like just 3 days in the forest, and at the end of the 3 days he just like reached us and they sent alert that, and during these 3 days he had to drink the swamp water and no food to eat. And when we have found him, he was like completely wet, like from down bottom to the top, like how to say. Yeah. Underwear, pants, the jacket, everything was in wet. So What was the month? it was actually last year February. February. Yeah. So it's cold. It's winter. Yeah, it's not spring yet, and as spring comes quite late to the Lithuania, so it was quite cold. Vyras buvo krikščionis Sirijoje, už tai islamistinėje šalyje buvo kalinamas. Sienos grupė kreipėsi į Europos žmogaus teisių teismą dėl laikinųjų apsaugos priemonių ir jas gavo. Why we are doing this? Why are you personally doing this? I hope it's not the cliche, but it is just kind of like the human think that, this is kind of like debt for each other. As a human being, we should take care of each other. I fell into the swamp. Yeah, and that's how easy it is, because like it's So easy, yeah. So easy It didn't to even get look to that it's wet. It looked like there's like a big bush. Uh-huh. But I realized that if it's so big, it must be wet underneath, and I didn't think of it. So I just stood in it and
I think you should do the same, and Irma should record it. Like, just for demonstration purposes, this is how easy it is to get your legs wet and then you're gone or you cannot Then walk. amputated, yeah. Lietuvos teritorijai taip, dabar kažkur yra dingę iš aktyvių cases 6 žmonės. Taip pat dar turim tuos 2 žmonės, kurie jau buvo rasti negyvi. Nemažai yra žmonių, kurie buvo rasti tiesiog jau mirę Baltarusijos teritorijai, bet jie kažkada bandė yra kirsti Lietuvą. Tenai Hasan. Bukas kažkur tenai. Galim pabandyti dar pasiekti tą kraštą, sukti atgal. Šioje vietoje sienos grupė gavo apie 10 iškvietimų. Tai buvo didelės grupės iš Indijos, Tadžikistano, Irako. Migruojantys žmonės susisiekė su savanoriais, kai juos apgauna ir miške palieka pavėžėjai. Arba tada, kai stumdomi abiejų pusių pasieniečių patenka į taip vadinamą ping-pongą. Labas. Labas. Tu girdi mane gerai? Aš taip matau. Gerai, Asta, aš tave girdžiu. Mes galim pradėti? Taip, galim pradėti. Tai Karlsas. Su žmona Sonija ir draugėmis Diana ir Jaris Leidis Pabradės pabėgėlių stovykloje jie gyvena pusę metų. Visi 4 Kubos piliečiai siekiantys gauti prieglobstį Lietuvoje. Karlosas Kuboje buvo muzikantų. Sonija dirbo teatro mokykloje, vėliau viešbučių versle. Pora turi 2 vaikus. Abu priklausė grupiai menininkų, kuri kovojo prieš autoritarinį Kubos režimą. Kubą daugiau nei 60 metų valdo komunistai. 2/3 kubiečių gyvena žemiau skurdo ribos. Protestuojantys menininkai, žurnalistai cenzūruojami. Prieš gyventojus vykdomos represijos. Valgykla yra kitame stovyklos pastate už kelių šimtų metrų. Mums neleido filmuoti pastatų išorės. Kaip atrodo šiuolaikinė komunistinė Kuba? La Cuba actual es casi imposible vivir. Las personas que viven ahí están sobreviviendo ante una crisis que ni ellos mismos tienen cómo controlarla dentro de sus propias casas. Los niños pueden ir a las escuelas perfectamente sin un pedazo de pan a la boca, directamente así, tan cruda la realidad. Pueden ir perfectamente a las escuelas, pasar toda esa jornada estudiantil sin haber llevado nada a la boca antes. Es un poco triste, pero sí, es así. No hay medicinas para nada. De hecho, tengo experiencias bien cercanas a mí. Mi padre ahora tiene cáncer y está muriendo en casa porque el único hospital que tiene los equipos para hacer las radiaciones, pues no funciona. Y le han dicho de que las personas ya con una edad avanzada pues no tienen ese futuro así de sencillo, entonces están priorizando a los infantes y las personas adultas pues ya, chao. En Cuba el gobierno tiene directamente una represión con todo, con los artistas, con las personas del pueblo. Es imposible poder hablar de ello. Es toda una maqueta, o sea, delante del mundo es algo que funciona, es el famoso comunismo, como Rusia, que todo funciona y al final nada funciona. En realidad es para la prensa, para lo internacional, es una fachada. Funciona, pero al final, o sea, cuando estás allí te das cuenta que nada funciona, no hay prensa libre, no hay nada. Estás dentro de una cárcel, una doctrina. Menininkai suorganizavo susitikimą su vyriausybės nariais, prašydami pilietinių laisvių. Netrukus po to, 2021 m. Liepos 11, tūkstančiai kubiečių išėjo į šalyje dar nematyto dydžio spontaniškas demonstracijas. Kubiečiai protestavo ne tik prieš žodžio laisvės varžymą, bet ir dėl maisto, asmens higienos reikmenų, vaistų trūkumo, nuolatinių elektros atjungimų. El día siguiente de estas manifestaciones, porque aún en ese mismo día que sucedieron todos los hechos, todavía no éramos conscientes de lo que podría suceder en días venideros.
Y en estos próximos días pues empezaron a desaparecer pues muchos de nuestros amigos que estaban a nuestro alrededor en esas manifestaciones incluso. Y empezaron a desaparecer y nadie sabía dónde estaban, los empezaban a hacer citaciones también a muchas personas, le hacen citaciones muchas veces no en papel, sino incluso verbal. El policía puede ir perfectamente a tu casa y decirte, hey, te estamos esperando mañana a las 9 de la mañana en alguna estación de policía cercana a la casa y al llegar ahí pues nunca más vuelves a salir a la calle. Tokiu būdu šeima nežinodavo nei tiksliai, kur jie eina, nei kur juos surasti. Ir dėl to, kadangi tai buvo neregistruota, yra daug lengviau nuslėpti tuos visus žmogaus teisų pažeidimus, nes juos daugelis žmonių irgi mušdavo tie policininkai ir taip negalėdavo šeima net žinoti, kur jie yra ir kaip jiems padėti. O paskui atsirasdavo tie žmonės, ar yra ir iš jų aplinkos tokių, kurie taip ir neatsirado? Jie sako, kad ne, kad kiek jie žino, dauguma negrįžo, tapo politiniais kaliniais ir kad tas kiekis jų dabar yra toks didelis, kad sako, yra kalėjimų, yra daugiau negu mokyklų Kuboje. Pora paslapčia paliko Kubą. Pinigų kelionė surinko šeima. Daug kubiečių bėga iš savo šalies į JAV, tačiau kelionė savadarbę valtimi per jūrą naktį labai pavojinga. Carlosas pasirinko saugesnę – žemę į Europą. Sí, cuando nosotros hicimos el primer cruce, o sea, nosotros pedimos asilo político. O sea, cuando vemos la Guardia Lituania, nosotros le pedimos asilo político. Ellos nos decían, no, go. O sea, como que nos decían afuera, vuelve el comunismo. Decíamos, pero yo aquí estoy pidiendo asilo político, ¿dónde puedo decirlo? Nunca nos dijeron dónde oficialmente se pedía el asilo político. Mes skaitom kiekvieną dieną mums rašo tos skaičius, kad apgręžta ten 39 pabėgėliai, ten apgręžta 72, bet nelabai, žinai, mes nelabai įsivaizduojam, kaip tai atrodo. Kaip atrodo, nežinau, diena miške, gal jie galės papasakoti, arba kaip atrodo pareigūnų smurtas stumant, kaip atrodo pats stumimas. Tikriausiai neatidaro vartelių ir nesako eikit, ar kaip tik atidaro vartelius ir sako eikit. Ellos tienen, como lo habíamos dicho antes, como un ping-pong. Aquí no te aceptan, pero Bielorrusia no te deja retroceder. O sea, los oficiales bielorrusos están obligados, te obligan, o sea, ya tú no quieres, que nosotros ya no queríamos, nosotros decimos, bueno, ya no podemos entrar, queremos virar. No, los oficiales ya no te dejan virar. Te montan en un carro como si fueras secuestrado y ahí es donde empieza la obligación. Ya empiezan como a asediarte, a amenazarte. Entras como en un área donde no puedes avanzar porque el área fronteriza lituana, los lituanos no te dejan avanzar, pero los bielorrusos no te dejan retroceder. Entonces lo que hacen es empujarte hacia la frontera. O sea, contra todo, ¿sabes? Ya tú le dices, yo no quiero, o sea, déjame virar, mira, me estoy muriendo de hambre, necesito ayuda, y a ellos no les interesa. O sea, lo de ellos es empujarte hacia la frontera. De un lado hacia otro. otro. Porque saben la política también que tiene Lituania en su frontera, que es virar a las personas. Tai iš viso buvo 18 dienų ir 8 iš jų buvo be maisto. Ir jie sako, mes tikrai net neįsivaizdavom, kad atsidursim tokią situaciją, kad tai bus. Tokių ekstremalumo situacijai bus. Ir sako, jie iš pradžių nusipirko kažkiek maisto, pakeliui į pasienį jau. Ir buvo dienų, kai valgė sniegą ir gėrė vandenį iš ten stovintį vandenį. Ir tikrai buvo ten kažką, buvo labai sunki situacija. Kur jie miegojo tas 18 dienų? ¿Y dónde dormías esos 18 días? Dormíamos en el piso. Nosotros antes de que anocheciese, ya rápido buscábamos un árbol donde al menos el sereno de la luna o la nieve, si caía nieve, no nos diera directamente a nosotros, y buscábamos pues árboles donde pudiéramos resguardarnos bajo las ramas de estos árboles. Jiems pasakė, kad ten reikia eiti 2 km
ir iš tikrųjų buvo gal 10 kilometrų. Cuando cruzamos ahí la frontera, ahí nos ve un guardia fronterizo bielorruso y nos dice que nos va a ayudar. Nosotros le decimos que queremos llegar a Minsk. Él nos dice, yo tengo un carro, yo los voy a llevar a Minsk, los voy a virar. Cuando nos montamos en el carro, nos meten en una camioneta donde todos estaban enmascarados con escopetas. Yo incluso ese día pensé que nos iban a matar, que nos iban a secuestrar o que nos iban a tirar en un pozo, porque nosotros no nos veíamos ni las manos. Po to juos kai pavežė, kur kažkur paleido, jie pamatė, kad tie pareigūnai turėjo kažkokius tai žiūronus ar tie ginklai buvo su kažkokiais specialiais naktiniais žiūronais ir jie sako, mes galvojam tikrai, kad mus tiesiog paleis ir nušaus ir sako, aš tuo momentu jau atsisveikinau su savo žmona. Incluso Carlos fue agredido físicamente por los oficiales bielorrusos tratando de defender a nosotras las mujeres, porque estos oficiales bielorrusos hubo una de las oportunidades en las que cruzamos, que en los momentos, pues estos oficiales bielorrusos trataron de hacer un cacheo, como registrarnos, pero estaban ya tocando de malas maneras nuestros cuerpos. Y mi esposo pues nos defendió en ese momento y él fue agredido físicamente. Cruzamos la frontera y tuvimos que esperar ahí más o menos como unos 5 días. Estuvimos en el bosque tranquilos, en la parte lituana allá, esperando a que él se recuperara para poder continuar y poder caminar porque estaba herido. Dice que si los bielorrusos os han roto los móviles. Sí, los móviles fueron los bielorrusos quienes los rompieron. Sí. Taip, telefonus pačius sulaužė Baltarusiai, taip. O lietuviai padarė kokios nors naštos, tai yra kokios nors žalos jiems jų dėka? Los lituanos se han hecho algún daño de... A las líneas, sí. Sí. Čia yra lietuvių? Sí. Tarpetas, ¿no? Yeah. Tai lietuviai korteles sugadino. Kubiečiai susisiekė su sienos grupės savanoriais. Ta patį vakarą šie atvežė jiems šiltos sriubos ir drabužių. Taip pat surinko jų duomenis kreipimusi į Europos žmogaus teisių teismą. Kitą dieną teismas suteikė kubiečiams laikinąją apsaugą. Tai reiškia, kad mėnesį jų negalima įstumti iš ES teritorijos. Kiek kartų po to, kai Europos žmogaus teisių teismas nusprendė suteikti jiems laikinąją apsaugą, kiek kartų po to jie dar buvo išstumti? Ese fue el momento más duro. Porque ya aún teniendo esa documentación, que nosotros teníamos ya las esperanzas abiertas de que al fin íbamos a salir del bosque, en el que al fin íbamos a poder dormir, bañarnos, comer decentemente, pues sucede de que van los oficiales, nos vuelven a tomar casi tipo secuestro igual, nos llevan hacia la estación de policía, ya estoy hablando de los lituanos, nos llevan hacia la estación de policía y nos dejan descansar ahí esa noche. Al día siguiente pues nos vuelven a hacer el cruce para hacia la frontera también obligándonos y olvidando y desechando este documento, violentando esta ley que tenían de que no nos podían volver a echar fuera hacia las fronteras. Prieš tą išstumimą jiems sugadino SIM korteles, jie negalėjo sukomunikuoti telefonais ir jie buvo dar kelias dienas tiesiog be jokio kontakto. Prieš pasieniečiams sugadinant jų telefonus, kubiečiai išsiuntė savo buvimo vietos lokaciją savanoriams. Žmonės vėl buvo įstumti į mišką. Sienos grupė jau teiravosi pareigūnų, galiausiai žmonių miške ėmė ieškoti ir patys pasieniečiai. Juos rado pasieniečių šuo. I am Mohammed Salim Fatima Sanuja. You can call me Sanuja. How old are you? I'm 32 now. And where do you live at the moment? Like we both are Sri Lankan, and we are from like the same village. We are living in Kalpiye here in Sri Lanka,
So we both are same village, we lived in same village. Actually, I'm a teacher myself. I'm a geography teacher actually. Teach kids, right? Yeah, I teach kids, secondary kids actually. Do you like your job? Yeah, I love to be a teacher. What was your husband's occupation? What was his work? What did he do? He was final at the last period of time. He was a navigation officer, measuring the roads, the land area, and all, collecting data, those type of work. So he joined that job and was working until he left the country. He is Mohammed Shuhud Marikar, Mohammed Samrin. You can call him Samrin. He born in 1990. Yeah, he also same 32. How long have you been together with your husband? We are married for 6 years, ma'am. We got married on 2017, May 11th. Can you tell me a little bit about what kind of person he was? Well, what he liked? Well, just a bit about him. That's a good question for a wife, no? I will talk hours and hours now. Okay, we have time. Husband, he's okay. He's a cool person. But he wanted his things to be get done so soon. He can't wait. He dreamed about that UK and all from his childhood. He used to tell stories that when he was young, very small and all, like when people asked about ambition, he used to tell, I want to go to UK, that he's a bike lover. He want to buy a bike and all. That is how he dreamed about. I'm doing a diploma now, ma'am. So after that, I was telling him, you wait, like I can apply as a student visa, like for my higher studies. So we both can go, like as a dependent, we can get our child. We will try for a developed country like that. I used to tell him. But he wanted the things to happen the same time. Like if he want, he want. Yeah. Yeah, His way. I am a little slow. Husband is a fast track person. So he didn't listen actually. He wanted to, when he planned these things, he never tell me this plan is this much risky. He just told, he brought the legal visa to Russia and he showed, look, this is the visa. We are going there and we are applying for another visa and I am flying. Like that only he said. To enter Lithuania, they wanted to travel a forest area. It took nearly 8 days to come into Lithuania. Samrinas ir su juo keliavusi grupė agentų, kitaip sakant kontrabandininkų, buvo nugabenta iki Baltarusijos Lietuvos pasienio. Jis davė jiems mobilųjį telefoną su žemėlapiu ir koordinatę Lietuvos teritorijoje, kur juos turėjo pasiimti kitas automobilis vešiantis toliau į Europą. Šį tašką kontrabandininkai dažnai keičia, jeigu kyla pavojus, kad jie gali būti pastebėti pasieniečių. Sekdami kontrabandininkų nurodymais, migruojantis žmonės kartais nueina po keliasdešimt kilometrų per parą. Manau, kad tas miškas, kuris matosi upės vagale, yra Baltarusija. Jie eidavo tik tai naktimis. Nu ir niekur mes nenueisim, mes tiesiog ir toliau matysim upę, va taip, vos. Ir kažkada prieisim Baltarusiją. Tai gal reikia paraleliai, ar ne? Jo, tada galim tiesiog eit labiau mišku atviresniu. They took food and all, water, no, not much dresses, just jacket and all, shoes. They packed some things in their backpacks and they traveled through the forest. He had his passport and all with him. Some area was muddy. So these people want to cross that muddy area that will until their knees and all hit all. And when the days are going on, their water finished. So husband told,
They was drinking muddy water and all, no food itself. They were fainting. He told it was so suffering. I did never expect this would happen. Very difficult and all he told. He had husband had kidney stones problem, so he want to drink the minimal, at least the minimum amount of 4 liter per day. So in the forest, he was not able to get that much enough water. So he told he got blood when he urinated. Automobilis galiausiai pasirodė ir nuvežė grupę į Vilnių. Jie apsistojo viešbutyje Old Town Trio netoli stoties. Viešbučio darbuotoja patvirtino man, kad priimdavo migruojančius žmonės, o neuniformuoti kriminalinės žvalgybos pareigūnai juos įsiveždavo. Moteris sakė, kad nei ji, nei jos darbuotojai apie migrantus teisėsaugai nepranešinėdavo. How do you feel? Are you okay? How are you feeling? Okay. Okay. Can you continue? Yeah, I can. Okay. Was he pushed back by officers of Belarus or Lithuania? Do you know that? When this was happened on August 16, ma'am. Right. I actually don't know these things are happening. Husband told, is everything fine here? We have booked a ticket to France the next morning. Now we are okay. We are outside. Don't call me like I am a little busy outside. This is what he told on that evening. Later, at our time, that was 9:30 p.m. Again, he called and told he's feeling sad, like he's upset. And he told to buy some food and to donate to people. Like that will good thing to feel for him. Like he told, I'm upset, it's something bad around me. Donate some food and all, like he told. Sorry. It's okay. So that was night. So people would be sleeping. So I told in the morning we'll do. Like then I talk. I didn't know. Like we went to sleep. தங்கம் நான் அங்கே தனியாக மாட்டிட்டேன். என்னை பிடிச்சி கொடுத்துட்டானோ தங்கம். நாங்கள் காட்டுள்ளுக்க நிற்கிறேன். என்னை கொண்டு காட்டில் ஒழிஞ்சு விட்டானோ. பாஸ்போர்ட்லாம் ஒன்றுமே இல்லை, யாருமே இல்லை. That was nearly 1:20 a.m. in our country time. So husband was calling and crying, like he told, like I am alone in the forest. சரண்டர் ஆகிறது எங்கிட்டு போகிறேன்னு தெரிய மாட்டேங்கி. தனி காடாயிக்கு. அங்கிட்டு லிட்வேனியா பக்கம் போனால் கன்னோட வைக்கிறானோ, இங்கிட்டு போக சொல்கிறானோ, இருட்டாயிக்கு. எனக்கு விளங்க மாட்டேங்கி தங்கம். Samriną pareigūnai iš sostinės nuvežė į pasienį ir apie 10 valandą vakaro įstūmė į mišką ties Beržytė, Vilniaus rajone. Actually, I don't know what to do. Like he gave some contact numbers to me to call them and inform. Maybe that people may help. So I called and called, no one answered. He was using iPhone, so normally that charge quickly drained. So I told, you just sit in the place, don't go here and there. You just sit. I'll inform someone and I'll get you back somehow. Whatever I'll do, you just sit and wait. Like that I told. Husband didn't listen. He told, no, I'm. There's a light nearby. No, I'll go. I'm going. Like that, he used the phone to flash out. He used the phone flash and he walked. Po poros valandų jis vėl pasirodė prie sienos. Samrin prašė pareigūnų jį įleisti, bet pasieniečiai atsisakė. லிட்வேனியா தான் என்னை அடிச்சு கொண்டு இங்கே துரத்திடானோ, பெலாரஸுக்கு போக சொல்கிறானோ. தண்ணி இல்லை, நான் மௌத்தா போயிடுவோம் போல. ஐ லவ் யூ.
in 1.5 an hour time, his phone off, ma'am. Čia dabar toks yra Neries vingis. Tai jo ta paskutinė lokacija buvo kažkur kitoj to vingio pusėje. Rugpjūčio 18 vakare apie 1 kilometrą nuo pasienio ryšys su Samrino telefonu nutrūko. For nearly 10 days, I was contacting his friends through them, that agents and all. I tried. Later, I started contacting volunteers near that border from Seinos group of volunteers. There are also group like refugees in Belarus, Lithuania and all, a Facebook group. After 3 months, and I mailed to the Lithuanian police stating all the information. They replied, there's no person like this. I was in the school the next day, 5th of January. I got a call from Foreign Ministry of our country. They informed that this is how you are Sanuja, like you are searching for your husband, right, like that. They started, and then they told, we have got the information from the Lithuanian embassy that your husband has passed away. We need your consent for the funeral. Jie turi posakį, kad nereikia aukštinti mirties, dėl to kapas neturi būti iškilus, kaip turbūt išeina pas mus. Rugpjūčio 21-ąją netoli Buivydžių pirmosios gyvenvietės buvo rastas neatpažintas vyro kūnas be asmens dokumentų ir daiktų. Pradėtas ikiteisminis tyrimas, norint išsiaiškinti, ar prieš vyrą nebuvo smurtauta, kokia mirties priežastis. Savo išvadoje teismo medicinos tarnyba nurodo, kad kūnas galėjo gulėti nuo 1 iki 5 mėnesių, kol buvo rastas. Jis labai suiro, todėl nustatyti mirties priežasties neįmanoma. Ikiteisminis tyrimas buvo nutrauktas. Po 4 mėnesių gruodį atliktas kūno DNR tyrimas. Jo rezultatai sutapo su Anglijoje anksčiau gyvenusio šrilankiečio DNR. Tas šrilankietis – Samrinas. Kūnas rastas po 3 dienų nuo paskutinio Samrino žinučių Sanužė iš miško. Moteris to nežinojo ir 5 mėnesius ieškojo vyro. Kreipėsi į pabėgėlių stovyklas, rusų, baltarusių, lietuvių teisėsaugą, ambasadas, Jungtinių tautų vyriausiąjį pabėgėlių komisarą. Visur gavo tą patį atsakymą. Apie Samriną informacijos nėra. Tuo metu kūnas, kaip neatpažintas, gulėjo morge vienoje Vilniaus laidojimo įmonėje. Tai aplankėm, man atrodo. Kaip? Tai va, idealu bus, kai susmuksysim šiek tiek. Laidotuvės įvyko vasarį. Žiemą Sienos grupės savanoriai vieną kartą skambinosi su našle, Sanudžia. Jinai norėjo pasimelst ties tuo kapu, tai tiesiog per telefoną mes filmavom į kapą ir jinai meldėsi iš Šrilankos. Sanužės liudijimas atvėrė aišku prieštaravimo teismo medikų išvadoms. Nuo Samrino dingimo iki kūno radimo buvo praėjusios tik 3 paros, o ne keli mėnesiai, kaip teigiama medikų išvadoje. Dėl šio prieštaravimo Sanužė paprašė atnaujinti mirties priežasties tyrimą. Jos advokatas taip pat klausė, kokiu teisiniu pagrindu Samrinas iš šalies sostinės buvo išvežtas ir įstumtas į mišką, bei kur yra vyro pasas. Viešbutyje Samrinas jį turėjo. Jų skundą Vilniaus apygardos prokuroras Jonas Selinionis atmetė. Su mirusių žmonių kūnų tyrimais Lietuvoje dirbo 2 nepriklausomi teismo medicinos ekspertai. Pokalbiui susitikome su teismo mediku Pauliumi Petreikiu.
Kitas specialistas, išgirdęs situaciją į kamerą, ją analizuoti ir komentuoti atsisakė. Mane domino, kaip kūnas tyriamas, kaip atpažįstami palaikai ir kokie šio darbo įstatymo reikalaujami algoritmai. Yra lyginama DNR ir jeigu giminystė nustatoma, tai patvirtinama tapatybė. O tikslas ekspertizės radus neatpažįstamą kūną būna koks? Žiūrėt, ar yra kaulų sužalojimo ar ne, nes kokia problema, kūnas būna arba visai supuvęs, ar dalinai, ir mes tik galime kaulus normaliai ištirti ir tik žiūrėti, ar kaulos yra sužalojimo ar ne, bet ir tai mes negalėsim pasakyti, ar sužaloti iki mirties ar po mirties. O kokiais atvejais, tarkim, ekspertizės metu neįmanoma nustatyti mirties priežasties? Kas turi būti? Visiems supuvusiems neįmanoma. Neįmanoma? Ne, rašom mirties priežastis nenustatyta. Ką berandam, rašom į gretutinius. Pati mirties priežastis lieka nenustatyta, kadangi mes nežinome, ar sužalojimai padaryti iki mirties ar po. Gyvūnai apgriaužia kūnus. Dantų būna ant kaulų žymės, visą kitą, bet tai kaip taisyklė dažniausiai būna po mirties. Dar yra toks dalykas, kad kūnas kiek laiko tam miške pragulės, ne visada gali žinoti. Ar yra algoritmas, pagal kurį turi kūnas būti ištirtas, tai yra vandens pavyzdys, prūdo ir upės dalykai? Įstatymiškai nesam susirašę. Kaip taip gali būti? Ar manot, kad reikėtų susirašyti? Būtų patogiau. Būtų patogiau. Nes, pavyzdžiui, radus sužalojimų veide, arba įtariant smurtinę mirtį, visada realiai turi atkelti visą veido odą. Ne visada padarom. Kartais yra tokie sužalojimai kaip arterija vertebralis, slankstelinės arterijos plyšimas gali būti nuo smūgio į užausios rytį ar dar į žandikaulį dėl greito galvos persukimo. Įsilieja kraujas po galvos minkštaisiais dangalais. Tai labai primena insultą. Tam, kad atskirti, ar čia yra insultas, ar trauminis arterijos sužalojimus, nes prie insulto randame arterijos aneurizmą plyšus. Jeigu tu jos nerandi, realiai turi tirti į pakaušį, ieškoti kraujagyslių plyšimą. Bet tai yra sunku ir tai rasti, nes jau jos nėra storos, reikia kaulus pjauti, reikia žinoti anatomiją labai gerai. Kartais būna nepilnai iširtas lavonas, kaip aš vadinčiau. Supratau, kas yra daroma su kūnu, kur yra daromos ekspertizės pirmiausia ir kas yra daroma su kūnu paskui ekspertizai pasibaigus? Visos ekspertizės, ne ekspertizės, ištyrimai mirusių kūnų atliekami tik valstybiniuose morguose. Valstybiniai teismo medicinos tarnybai. Kai yra policijos nutartis ar prokuratūros rečiau, visi atliekami tenai. Įstatymiškai, kaip ir priklausytų nužudymus tirti 2 ekspertam. Pas mus to irgi nelabai laikomas. Vokietijoje 3 dažniausiai tyria. Kodėl tiek daug netvarko? Gerai, bet čia neįmanoma. Yra kaip yra, yra toks gyvenimas, mes turim daug darbo. Toks gyvenimas, o tai... Arba kolegos paprašai padėk parašą ant. Realybė tokia. Bet tai neturėtų tai būti, man atrodo, ar kaip? Neturėtų. Įstatymiškai nėra viskas labai griežtai reglamentuota, turėtų būti griežčiau. Sanužė Lietuvos policijos atsakymą gavo jau po 6 dienų nuo kreipimosi. Policija teigia informacijos apie Samiriną neturinti. Tuo metu Samirino kūnas neatpažintas gulėjo Vilniuje. Dėl puvimo nenustatyta. Ką tai reiškia? Kad iš minkštų audinių nebegalėjai spręsti. Bet prie gretutinių neparašyta nei vieno sužalojimo. Kaulų pažeidimų nėra. Gali nuo širdelės būti miręs, gali prisigėręs būti kas nori. Aišku, jeigu čia pagal pavardę, kad jis girtas, tai mažai tikėti. Jeigu taip žiūrėt, kadangi aš matau pavardę, greičiausiai tai yra musulmonas, tai alkoholį galėtume atmesti. Galime narkotikų ieškoti vėl. Ant tiek supuvęs gal narkotikų neieškoja. Upiai. Jisai rastas upiai, jau. Tai va, įdomu, planktoną tyrė, ne? Reikia specialistų išvadomėti. Planktoną tyrė, ne, upiai. Tai gal ar jis spėjo vandens išgerti, ar nespėjo, ar jį vėliau. Tai kaip jis tada į tą upę pateko jo kūnas. Yra ką veikti. Bet vėl, čia jau nebe teismo eksperto darbas, o tyrimo organų. Po kiek laiko skenduolio kūnas iškyla, jeigu jis nebuvo? Nuo vandens temperatūros priklauso.
Kuo šilčiau, tuo greičiau. O tas greit, tarkim vasarą, rugpjūčio mėnesį, vėlgi ta pati Neries upė, tai kiek būna 20-18, kiek ten tų laipsnių? Vėl, supraskite, kad kūnas, jeigu ant dugno, kur giliau, ilgiau bus, o jeigu jis į pašonę panešamas, tai jis gana greitai iškyla. Bet kuriuo atveju mes kalbam apie dienas, ar savaitės, ar mėnesius labiau? Per savaitės greičiau. Samirino kūnas rastas anksčiau. Ir kaip? Žiniasklaida skelbia ir apie dar vienus palaikus rastus Lietuvos teritorijoje. 2023 balandį 40 metų indo kūnas rastas Ignalinos rajone. Pasieniečiai nurodo, kad kūnas gelbėtojų buvo ištrauktas iš Dysnos upės. Prokuratūra mus informavo, kad tyrimo nustatyta mirties priežastis bendras kūno atvėsimas. Kitaip sakant, žmogus sušalo. O mirties liudijime, tarkim, yra nurodoma mirties priežastis, tai antrų yra nušalimas. Bendras kūno atvėsimas. Bendras kūno atvėsimas. Ir tada tos priežastys turi būti surašytos. Ne. Būna tik apačioje nebent kur rastas kūnas. Viskas. Neturi. Specialistų išvadai surašoma, kurie požymiai nurodo į atvėsimą. O šičia jau turėtų gal labiau vertinti prokuratūra arba policija. Nes ekspertas, kaip taisyklė, įvykio vietos nežinos. Dėl tokios mirties įvykio vietą ekspertas nebus nuvykęs, nes tai nėra nužudymas. Tai yra nenatūrali mirtis, bet tai nėra ir nužudymas. Šiuo metu Lietuvoje oficialiai pranešama apie 2 migravusių žmonių mirtis pasienyje. Latvijoje 8. Baltarusijoje pasienio tarnyba pateikė daug didesnius mirusiųjų pasienyje skaičius, tačiau jų patikrinti neįmanoma. Be to, Baltarusijos režimas migracijos temą išnaudoja antieuropietiškai propagandai. How is your life now? How are your days now? It's very tough because I can't just express now. If I cry, my son is there, he's coming closely, he watches me. He asks why are you sad and all. He asks questions. So I can't actually express all the time. I should hide my feelings. So now I'm concentrating on my son's things to make him happy. I have told that father has gone to God, so I'm diverting my son to that side. And now things are getting better, for him. For us, we miss him a lot. We can't fill his gap always. We had a good time.